Susipažinkime su labai svarbiais procesų analizės vizualiniais instrumentais. Mums įprasta struktūrinė schema ir Lean sistemos instrumentų vertės srauto žemėlapio. Pasižiūrėkime, kaip jie konstruojami, kaip naudojami. Struktūrinė schema, arba angliškai flowchart, yra skirta parodyti veiksmų seką procese. Taip pat yra nurodoma kai kuri kita informacija, bet veiksmų seka yra pirminė užduotis. Vertės srauto žemėlapis arba value stream map yra skirtas parodyti proceso eigą, tame tarpe ir stabdymus, parodyti naudojamus resursus, informavimo schemą ir procesų trukmę. Taip sakant, vertės srauto žemėlapis yra kur kas labiau prisotintas informacija. Be abejo, procesų tobulinimui reikalingas aiškumas. Visų pirma, reikia procesą suprasti, o tada jau galime tobulinti, kai mes matysime, kur yra jos silpnosios vietos. Kolektyviniam darbui reikia, kad procesą suprastume visi vienodai, kad kiekvienas kolektyvo narys, komandos narys, turėtų vienodą supratimą, ką mes turime prieš akis, ką mes turime gyvenime. O aiškiausiai suprantame tada, kai informacija vizualizuojama ir dėl to vizualizuotos informacijos instrumentai šiuo atveju yra labai tinkami. Be kita ko, vizualizavimo metu paaiškėja paslėptos ar iki tol nesuvoktos proceso detalės. Vizualizuojant išaiškėja labai daug dalykų, kuriuos mes manome, kad žinome, tačiau iki tol nebuvome savo įsivardinę. Taigi struktūrinė schema. Jie vizualiai parodo operacijas ir jų seka procese. Į procesą detalizuoja, padaro suprantamu ir dėl to tinkamu analizai. Tai yra labai svarbus instrumentas proceso analizai. Mums tradicinis ir įprastas. Jis yra labai naudingas. Struktūrinė schema konstruojama iš kai kurių simbolių, kurie turi savo paskirtį, kad parodyti iš karto atskiros operacijos, atskiro veiksmo arba darbo paskirtį. Proceso pradžiai arba pabaigai naudojama elipsė, atskirai operacijai arba veiksmui naudojami stačiakampiai. Labai svarbus yra sprendimo momentas, kada nusprendžiama ar taip arba ne, į kurią pusę procesas pasisuka. Yra krypties rodiklis ir visa eilė gali būti naudojama papildomų simbolių, kaip sujungimo taškas, dokumentavimą parodantis simbolis arba laukimą parodantis simbolis, informacijos gavimą ar siuntimą galėtų būti ir daugiau. Ir yra naudojama ir daugiau struktūrinę schemą praturtinančių simbolių. Pažiūrėkime, kaip jie dėliojami. Struktūrinės schemos konstravimo taisyklės. Visų pirma, reikia visą laiką remtis taisyklę, kad visas operacijos turime atvaizduoti tokias, kokios jos yra dabar. Ne pagal nupasakojimą, ne pagal apibendrinimą, ne pagal kitų analizę. Reikia tiesiog jas pamatyti, kokios jos yra dabar procese. Tada procesas pasidarys praktiškas ir taps realus. Mes jau prašysime realų. Reikia aiškiai vardinti, kuo procesas prasideda ir kuo baigėsi, tam, kad pernelyg neišplėstume savo analizės lauko. Kiekvieną operaciją reikia apibūdinti kaip veiksmą, kuris pasako, darau štai tą, darome tokį veiksmą, darome tokį darbą. Reikia operacijų seką vaizduoti kuriamos vertės, kuriamo produkto ar objekto atžvilgiu. Visų pirma, konstruojant su atvaizduojamas pagrindinis įvykių srautas, taip vadinamas taip kelias, o sprendimo rombuose reikia formuluoti klausimą tokiu būdu, kad neliktų dviprasmybių. Atsakymas taip arba ne turi nereikalauti papildomų paaiškinimų. Pirmai schemai reikia naudoti pakankamai lengvai redaguojamas priemonės. Tai gali būti nutrinimo būdu, galėtume lengvai redaguoti. Galime naudoti lipnius lapelius, kuriuos galima perklijuoti, perredaguoti, perrašyti ir panašiai. Pirmoji schema reikalauja labai daug redakcinių pataisymų, ji niekada nebus iš karto švarraštis. Ir dar svarbu, kad komandinėme darbe schema turi būti bendros diskusijos rezultatas.
Kiekvienas komandos narys turėtų turėti savo nuomonę, mažiausiai jis turi pritarti bendrai nuomonei, jisai turi žinoti, kad konstruojama schema atitinka tikrąjį procesą. Struktūrinę schemą konstruojame nuo proceso pradžios ir konstruojame etapais. Visų pirma, atvaizduojame schemą, tarsi žiūrėtume iš lėktuvo skrydžio. Taip sakant, atvaizduojame tik tai sustambintais etapais, nurodome patį proceso eigos principą. Šitas yra reikalinga, kad mes iš karto neįsiveltume į pernelyg didelį detalių skaičių. Tada iš sustambintos, iš 30 000 vadinamo schemos mes galime atrinkti pačius svarbiausius etapus, kuriuos mes detalizuosime smulkiau. Svarbiausius etapus detalizuojame, tarsi matytume iš paukščio skrydžio, kitaip sakant, kur kas iš žemiau ir kur kas daugiau detalių nurodome. Mums reikėtų neperšokti neaiškių etapų, tai yra labai svarbu. Jie yra kaip tik patys svarbiausi. Tai, kas yra neaišku gyvenime, tenais greičiausiai ir slypi problemos. Jeigu reikia, atskirus etapus detalizuojame papildomomis schemomis ir reikia nepamiršti, kad laukimas yra taip pat veiksmas, tai taip pat yra proceso dalis. Taigi, sukonstravę struktūrinę schemą mes turime prieš akis viso proceso darbų arba operacijų eiliškumą. Taip pat šias operacijas galime tikslinti, kokiuose padaliniuose jos yra atliekamos. Kitaip sakant, operacijas arba atskirus darbus galime išskleisti, nurodydami, kurios padalinius jos apima. Tokiu būdu schema įgauna daugiau informacijos, daugiau aiškumo, kas juos atlieka. Čia mes galime matyti ir potencialias problemas, perduodant darbus iš vieno padalinio į kitą, potencialų laukimą, potencialų nesusikalbėjimą, neaiškumą ir panašiai. Schemą galima ir reikia papildyti svarbiomis detalėmis. Reikia nurodyti trukmes, naudojamų resursų kiekį, nurodyti laukimus, klaidas, kokybės problemas ir panašiai. Šią informaciją galima nurodyti šalia atskirų operacijų, su kuriomis yra susiję, ir tai labai praturtina schemą, tai ir labai paaiškina, kaip procesas vyksta. Reikia išryškinti probleminės vietas, apibūdinant jas, kodėl jos tokios, ir parodant, su kuriomis vietomis mums reikėtų ateityje dirbti, į ką mums reikia nukreipti savo dėmesį. Taip pat yra naudinga nurodyti tas vietas, kur mes iš karto matome kur mes turime pasiūlymus proceso tobulinimui. Tokiu būdu struktūrinė schema tampa darbiniu dokumentu, kuriuo remdamiesi mes galime atlikti konkretaus proceso perkonstravimą arba vertės grandinės tobulinimo darbus. Dabar pasižiūrėkime į vertės srauto žemėlapį, tai yra Lean instrumentas, kuris išplečia struktūrinės schemos galimybės, įtraukdamas labai daug papildomos svarbios informacijos. Vertės srauto žemėlapis parodo proceso elementus, jų nuoseklumą, esančius stabdymus, naudojamus resursus, atsargų valdymo būdus ir informavimo schemą. Vienas pagrindinių Lean sistemos instrumentų vertės srauto žemėlapis, nes jis įgyvendina antrąjį Lean principą, sakantį suprask vertės srautą ir pašalink vertės nekuriančius etapus. Jis yra labai dažnai naudojamas, labai naudingas ir šis instrumentas naudojamas Lean diegimo pradžioje. Reikėtų pasižiūrėti, kas yra vertės srautas. Vertės srautas tai yra visi procesai, kurie nuo žaliavų arba nuo užsakymo gamimo iki produkto išsiuntimo klientui arba iki pinigų gavimo įeina į vertės kūrimą. Tai gali būti eilė procesų kaip gamyba, mokslas ir tobulinimas, administracija arba atskiri procesai. Vertės srauto žemėlapį mes galime konstruoti visam vertės srautui, visos įmonės veiklai,
arba galime konstruoti atskiram procesui. Jis yra tinkamas, nes yra pakankamai universalus. Svarbu yra tai, kad vertės srauto žemėlapyje nurodomi visi veiksmai ir tie, kurie kuria vertę, ir tie, kurie nekuria vertės. Taip sakant, sudedama viską, kaip yra dabar, tam, kad galėtume išanalizavę jį pakeisti mums norimą kryptimi. Kokios yra vertės srauto žemėlapio savybės? Žemėlapis vizualizuoja vertės kūrimo elementus kaip vieningą operacijų srautą. Ir visų pirma, jisai parodo, kur ir dėl kokių priežasčių šis srautas yra stabdomas. Vieningas, nestabdomas srautas yra lean principas. Vertės srauto žemėlapis dokumentuoja visą informaciją, kuri yra reikalinga procesų įvertinimui ir sprendimams priimti dėl procesų tobulinimo. Tai yra klientų poreikiai, įmonėje esantis procesai, operacijos, tai yra įmonės tiekėjai, informacinė sistema, yra nurodomas operacijų atlikimo eiliškumas ir nurodomos atskirų operacijų charakteristikos bei naudojami resursai. Nurodoma, kaip yra valdomos atsargos ir koks yra materijos arba atsargų ir informacijos srautų ryšys, kaip informacija nurodo materijos judėjimą. Čia vertės srauto žemėlapyje nurodomi procesų trukmė ir laukimo trukmė. Mūsų tikslas yra trumpinti procesus, pagreitinti juos. Todėl laikas yra svarbi dimensija. Ir tokiu būdu vertės srauto žemėlapis rezultate leidžia pamatyti švaistymus arba leidžia pamatyti proceso netobulumus ir pakeitimo galimybės. Vertės srauto žemėlapis taikomas iš principo tokiu būdu. Visų pirma, pasirenkamas vertės srautas arba atskiras procesas ir paruošiamas gerai suprantamas dabartinės būsenos vertės srauto žemėlapis. Tada kuriama vizija, koks procesas būtų idealus, jeigu mes neturėtume jokių apribojimų, jeigu mes galėtume pasiekti tai, ką mes norime. Sukūrę viziją, tai vizijos kryptimi ruošiame ateities vertės srauto žemėlapį, koks jisai turėtų tapti per mums realų, mums įkandamą, sakyčiau, periodą, tai yra per 6-8 mėnesius ir šios idealios proceso vizijos kryptimi. Vizija mums užduoda tobulėjimo kryptį, dėl to ji yra anksčiau nei būsimos siekiamos būsenos vertės srauto žemėlapis. Tada iš skirtumo tarp dabartinės būsenos žemėlapio ir siekiamos būsenos žemėlapio mes sukuriame reikalingų veiksmų planą, ką turime pakeisti, kad procesas pasikeistų, ir tą planą įgyvendiname. Šis planas turėtų būti atnaujinamas po pasibaigus tobulinimo ciklui, tai yra maždaug po 6-8 mėnesių. Vertės srauto žemėlapyje naudojamas visa eilė simbolių ir jie leidžia analizę atliekančiam žmogui greičiau orientuotis, greičiau suprasti, kas tai yra. Tarkime, nurodomi išorės įmonės ir nurodomi transportavimo būdai pakankamai elementariu būdu, kad jie būtų suprantami. Nurodomos operacijos ir atskiri operacijų simboliai parodo, kiek operacijų dirba žmonių, kiek yra joje kaupiasi atsargų, ar operacija yra naudojama vienai produktui šeimai gaminti, ar resursas yra padalinamas tarp atskirų operacijų, ar vienas įrengimas toje operacijoje, ar gali būti daugiau ir panašiai. Tai yra operacijos ir naudojami resursai turi savo simbolius. Savo simbolius turi procesų duomenų lentelės, jos yra šalia operacijų arba šalia kitų materijos srautų, kurio informuoja, kaip atliekama, kokie yra reikalavimai šitose operacijose. Yra nurodomi laukimas, atsargos, transportavimo būdai specifiniais simboliais. Yra nurodoma simboliais, kokiu būdu valdomos atsargos ir valdoma gamyba.
Tarkime, tai yra FIFO principas, ar supermarketo principas, ar tiesiog stumimo pagaminus, stumimo į tolimesnę operaciją, ar išsiuntimo būdai. Tai yra būdai, kaip valdomos atsargos. Simboliai informacijai, informacinė centrinė sistema, automatinis informacijos perdavimas ar perdavimas rankinio būdu, tarkim laiško siuntimas. Simboliai nurodantis ištraukimo sistemos elementus, tai yra kanbano ir darbo krūvio balansavimą. Simboliai nurodantis proceso trukmę, tai yra vertę kuriantis darbas, arba trukmė, kiek užtrunka vertę kurti, ir trukmė, kur resursai nėra panaudojami. Tai yra bendra proceso trukmė. Šie simboliai yra naudojami kompleksiškai ir pabandykime juos parodyti šiek tiek schemoje, kad taptų aiškiau, kas tai yra. Vertės srauto žemėlapio informacija tai yra vienas iš pavyzdžių, kuriuos galima turėti, jų gali būti šimtai ir tūkstančiai, šimtai tūkstančių. Kas yra nurodoma? Nurodoma vertės grandinė, nurodant klientus, tiekėjus ir informacinę sistemą. Nurodomos operacijos, resursai atsargos, nurodomos operacijų atlikimo charakteristikos, nurodomo produktų nebaigtos gamybos ir žaliavų srautas, kitaip sakant, materijos srautas. Ir nurodomas informacijos srautas, kaip informacija juda tarp kliento, įmonės viduje ir link tiekėjų. Galų gale arba pabaigoje, kuriant vertės srauto žemėlapį, nurodomas laikas arba trukmė, kiek laiko užtrunka vertę kurti ir kiek laiko resursai laukia. Kuriant pirmąjį vertės srauto žemėlapį, mums teks pasirinkti, kokio lygmens vertės srauto reikėtų kurti. Ar proceso lygmens, įmonės, įmonių grupės ar korporacijų tarp įmonių bendradarbiavimo lygmens. Ir rekomendacija yra pirmąjį vertės srauto žemėlapį kurti įmonės lygmenyje ir visų pirma, kuriant reikia sugrupuoti turimus produktus į šeimas pagal jų operacijų panašumą. Tarkime, produktas pirmas ir produktas antras visiškai atitinka jų gamybą, visiškai atitinka operacijų eiliškumą. Jie naudoja nuosekliai tuos pačius resursus. Trečias produktas išsiskiria iš kitų, nes jis naudoja visiškai kitus resursus ir jisai turėtų būti grupuojamas arba analizuojamas kaip atskira produktų šeima. Produktas ketvirtas, produktas penktas, jie gali būti grupuojami į vieną šeimą, nors jų atlikimas, jų gamyba netitinka idealiai, tačiau jie naudoja labai panašius resursus. Taigi, pirma įmonėje nustatomos turimos produktų šeimos ir produktų šeimoms kuriamas vertės srauto žemėlapis. Taigi, visų pirma, konstruojamas dabartinės būsenos vertės srauto žemėlapis. Čia yra nurodomi tokie duomenys. Tai yra klientas ir kliento poreikiai, perkamų prekių kodai, jų poreikis, sezoniškumas, siuntimo periodiškumas ir panašiai. Nurodomas proceso žemėlapis, proceso charakteristikos, naudojami resursai, sukauptos atsargos, laukimo vietos ir panašiai. Šie duomenys yra labai svarbu, kad turi būti surinkti tiesiogiai iš realaus proceso. Vėlgi, iš realaus proceso, nepasitenkinant pasakojimu, apibendrinimo, standartiniam instrukcijom, ISO standartų ir panašiai. Reikia pamatyti, kaip yra tiesiog vietoje. Trečias yra medžiagų srautas. Medžiagų srautas tai yra produktų siuntų partijų charakteristika, kaip mes siunčiame klientui,
žaliavų tiekimo charakteristika, kaip mes žaliavas gauname, tiekėjų charakteristika, atsargos tarp operacijų sukauptos ir panašiai. Yra nurodomas informacijos srautas. Informacija iš klientų, kaip informacija perdodama tiekėjams ir kaip informacija papuola vidiniams procesams, kaip mes ją valdome ir kaip mes vidinius procesus nurodome, kada jie turi startuoti ir kurie nuo ko priklauso. Ir pabaigoje konstravimo nurodoma proceso trukmė, suskaičiuojama suminė proceso trukmė ir vertę kuriančio darbo trukmė. Taip pat apskaičiuojamas vertę kuriančio ir nekuriančio darbo santykis. Pabandykime pasižiūrėti nuosekliai. Tai yra kliento ženklas, išorinis klientas, įmonė. Mes charakterizuojame, koks yra kliento poreikis, kokiu dažniu, kokį kiekį ir kokią formą mes jam siunčiame. Tada nurodome, koks procesas yra mūsų, kokios operacijos yra naudojamos šiam produktui sukurti. Yra nurodomos įvardymos procesų operacijų pavadinimai ir operatorių skaičius dirbantis šiose operacijose. Tada nurodomas būdas, kaip materija perdodama iš vienos operacijos į kitą. Tipiškai pirmajame vertės srauto žemėlapyje, kai nėra optimizuota, tipiškai yra naudojamas vadinamas stūmimo metodas. Aukštesnė proceso operacija pagamina produktą arba produktų kiekį, pusgaminių kiekį ir perduoda į sekančią operaciją. Tam tikrą prasme gaminys arba pusgaminis yra stumiamas iš operacijos į operaciją žemyn, kol pasiekia sandėlį. Tada mes charakterizuojame kiekvieną operaciją, nurodydami jos charakteristikas. Labai svarbios charakteristikos yra atlikimo laikas arba vadinamas cycle time. Labai svarbi charakteristika yra įrengimų perderinimo laikas, trukmė arba change over. Labai svarbi charakteristika yra įrengimų prieinamumas, kiek realiai įrengimas yra prieinamas mūsų darbui. Jeigu mes statistiškai, mes realiai jį galime panaudoti tik tai 85%, tai yra 15% jisai turi būti aptarnaujamas, valomas, taisomi gedimai ir panašiai, mes įrašome tą vadinamą uptime, įrengimo prieinamumas. Tokiu būdu mes suskaičiuojame, kiek realiai mes galime tą įrengimą panaudoti. Tai nurodomas visas naudojimo laikas. Tada mes pažymime tiekėjai, nurodome tiekėjus, nurodome siuntimo į klientui ir gavimo iš tiekėjų būdus, nurodome jų charakteristikas, kokiu dažniu ir nurodome tarp operacijų esamas atsargas. Atsargos tai yra kiekis sukauptų žaliavų arba nebaigtos gamybos. Reikia atkreipti dėmesį, kad atsargos čia yra matuojamos laiko trukme. Kokiam operacijos atlikimo laikui šių atsargų pakanka. Nurodomas informacijos srautas, kaip valdoma informacija įmonėje, dažniausiai tai yra centralizuota elektroninė valdymo sistema, nurodoma, kokiu dažniu yra skiriamos užduotis vidiniams operacijoms ir kokiu nuoseklumu, ir nurodoma, kokiu būdu informacija gaunama iš kliento į mūsų sistemą ir kokiu būdu mes informaciją perdodame savo tiekėjams. Pabaigoje suskaičiuojama, kiek užtrunka vertę kuriantis darbas ir kiek užtrunka vertės nekuriantis darbas. Suskaičiavę, susumavę santykį, mes turime santykį, kokia yra bendra proceso trukmė ir vertę kuriančio darbo trukmė. Turėdami dabartinės būsenos vertės srauto žemėlapį, mes užsiduodame savo tikslą procesą patobulinti. To proceso tobulinimo kryptis yra sukurti nenutrūkstamą vertės srautą. Todėl
mes tobuliname ne atskiras operacijas, o visą vertės srautą nuo žaliavų iki kliento. Mes siekiame resurso balanso tarp atskirų operacijų, jų cycle time suderinimo. Mes siekiame vertę kuriančio darbo tekėjimo, kad srautas nesustotų. Mūsų tikslas yra, kad atsargos tarp operacijų mažėtų, taip sakant, suderinus atskirų operacijų pajėgumus ir ritmą, mes galėsime nekaupti atsargų tarp operacijų. Ir mūsų vertės srautas turėtų judėti, turėtų pulsuoti takto arba kliento poreikių ritmu. Taktas yra labai svarbus vertės srauto žemėlapio terminas. Idealus srautas yra vieno vieneto srautas, kai jisai atitinka kintantį klientų poreikį. Taip sakant, kaip klientas pageidauja, tokiu ritmu produktas yra pagaminamas. Tačiau ne visą laiką mes galime kurti vieno vieneto srautą ir ten, kur negalime kurti vieno vieneto srautą, sekantis geriausias pasirinkimas yra vadinama FIFO, first in, first out sistema. Pirmasis produktas papuolęs į gamybą, jisai turi būti pirmas ir pagamintas. Tai eiliškumas, kurį užduodame nuo pradžios. Tačiau ne visą laiką mes galime sukurti ir FIFO principą. Ir ten, kur jo negalime įdiegti, mes siekiame traukimo sistemos, vadinama traukimo iš supermarketo. Taigi, sukonstravus dabartinės būsenos žemėlapį, mūsų sekantis žingsnis numatyti idealią būseną. Tai, kas galėtų būti, jeigu mes neturėtume apribojimų. Reikėtų permastyti dabartinę situaciją, kad galėtume idealios būsenos kryptimi sukurti realią siekiamą būseną. Taigi, vertės srauto žemėlapio logika yra tokia. Sukuriame dabartinės būsenos vertės srauto žemėlapį, numatome idealią būseną ir tada sukonstruojame siekiamos būsenos vertės srauto žemėlapį, nurodydami, kaip atskiros operacijos mūsų turėtų atrodyti ateityje. Ir ta ateitis šiuo atveju yra pakankamai reali, per minėtą pusmetį turėtų būti pasiekiama. Tokiu būdu mes sukuriame darbų planą ir jį bandome realizuoti. Vertės srauto žemėlapis tampa darbiniu dokumentu. Kuriant ateities vertės srauto žemėlapį, mums labai svarbu bus numatyti taktą. Takt time vertės srauto žemėlapio terminas tai yra disponuojamas laikas produkto vienetui pagaminti. Jisai nustato procesų ir kiekvienos operacijos ritmą, labai svarbus apskaičiuojant operacijų optimalią trukmę. Taktą mums užduoda klientui. Proceso trukmė arba lead time yra suminis laikas nuo užsakymo priėmimo iki apmokėjimo gavimo. Mes norime sutrumpinti proceso laiką. Proceso trukmė parodo visų procesų efektyvumą. Svarbus yra nustatant procesų tobulinimo tikslus. Trumpinimas yra tikslas. Svarbus terminas yra intervalas, tai yra laikas reikalingas pagaminti visą užsakytų produktų asortimentą, turint omenyje, kad produktai gaminami keičiant procesus, perderinant procesus prie kito proceso produkto gamybos. Intervalas parodo procesų ar operacijų lankstumą ir sugebėjimą keisti gaminamą asortimentą. Labai svarbus terminas yra kontrolės matas, kuris šiuo atveju šis terminas išverstas iš angliško žodžio pitch. Tai yra periodiškai kontroliuojamas produktų kiekis, pagal kurį sprendžiama, ar procesas atitinka numatytą ritmą. Kontrolės matas palengvina ritmo kontrolę, periodiškai patikrinant, ar pagamintas apskaičiuotas norimas produktų kiekis. Labai svarbu ateities vertės srauto žemėlapį yra nustatyti arba rasti, kokia operacija palaikys viso proceso ritmą. Tai yra ritmą nustatanti operacija arba angliškai pacemaker.
Pacemaker tai yra bet kuri vertės srauto operacija, kuri užduoda ritmą visam srautui. Tai yra vienintelis taškas, kuriam perduodamas gamybos planas arba kliento poreikis. Pagal jį derinamos visos operacijos. Pagal šią operaciją yra išlyginamas darbo krūvis visam procesui ir tai yra pirma operacija, jeigu eisime srautu nuo kliento pusės, kuriai netaikomas FIFO principas. Reikėtų atskirti, kad ritmą nustatanti operacija tai nėra visą procesą limituojanti operacija, tai nėra butelio kakliukas, anaiptol. Taigi, kaip mes konstruojame siekiamą būseną? Visų pirma, reikia apskaičiuoti taktą. Reikia, kad procesas gamintų pagal kliento poreikius, apskaičiuojamas taktas. Mes siekiame, kur tik galime, kurti nenutrūkstamą vieno vieneto srautą. Ten, kur negalime, naudojame FIFO. Mes turėtume naudoti supermarketus ankstesnių arba aukščiau esančių operacijų kontroliai, jeigu neįmanomas nenutrūkstantis srautas. Čia turime naudoti ištraukimo sistemas. Čia yra Kanban sistemos. Kliento poreikius reikia siųsti tik tai į vieną vidinį procesą, į ritmą nustatančią operaciją. Ji turi užduoti visą ritmą visam procesui. Reikia tolygiai paskirstyti ritmą nustatančiam procesui gaminamus produktus. Reikia subalansuoti darbo krūvį ritmą nustatančiame procese. Taip pat ritmą nustatančiam procesui reikia skirti darbus mažinant darbų porcijas. Reikia mažinti gaminamas serijas, trumpinti jas, kiek galima. Reikia vystyti sugebėjimą gaminti kiekvieną asortimento vienetą kiekvieną dieną. Reikia trumpinti intervalą. Čia jisai dešifruojamas kaip every part, every periodas kažkoks nurodomas. Ir mums reikia apsispręsti, kokie sisteminiai patobulinimai bus mums reikalingi, kad būtų sukurtas srautas. Į visus šios aspektus mums reikia atsižvelgti. Reikia nepamiršti, kad proceso tobulėjimo tikslas yra trukmės trumpinimas. Visas vertės srautas, pradedant nuo žaliavų iki produktų pagaminimo, jisai greitės. Jeigu jisai greitės, mes greičiau galėsime reaguoti į kliento poreikius. Tuo pačiu mes sukursime klientui naudą, tą win-win situaciją, ir savo naudą. Mes greičiau gausime pinigus. Vienas iš Lean sistemos kūrėjų, Taichi Ono, taip paprastai tarsi apibūdino savo užduotį. Viską, ką mes norime padaryti, tai tiesiog sutrumpinti šį atlikimo laiką. Tai ko gero ir viskas, ką galima paaiškinti iš anksto, nepradėjus dirbti su vertės srauto žemėlapiu. Be abejo, kad praktinis dalykas, praktinis žinojimas ir galėjimas naudoti vertės srauto žemėlapį kaip instrumentą, jis gali atsirasti tik tai jį kartojant, jį taikant konkretiems procesams apibūdinti, nupiešti ir tobulinti jų, numatyti jų ateities būsenas, jas realizuoti. Tiek. Pabaigoje tiesiog pasakysiu tai, ko aš labai tikiu, kad būdų problemai identifikuoti ir spręsti yra daug, tačiau ne vienas jų neveikia be mąstymo ir darbo. Čia tiesiog reikia labai daug atkaklaus darbo ir viskas gausis. Taigi sėkmės, ačiū, Saulius.